Taip susijaudinau, DPD pamatęs, kad striukės išbėgau. Padėk plačiau duris. Nu, ne šitai. Ai, šitai? Nu, gal išeis? Žinų namuose pusroko nusipirkau 11 Hydrush pedalboardą. Taip pat išpakuosim, pažiūrėsim, kas viduje. Aha! Svarbu neprapjauti ekranėlio 7 colių. Wow! Gražus. Nu, kaip dizaineris galiu pasakyti, kad gražiai dėžė sumaketuota. O. Instrukcija, tai žinau, ką vakare veiksiu. Nupirkau pas Latvijos Rock Distribution ir atstovai 11 Hydrush pedalboardas. Tai be proto įdomu, kaip šitas daiktas užsikurs. Aišku, aš kol nusitempsiu iki studijos, tai reikės šio to pasižiūrėti, pasimokyti, paskaityti instrukciją. Nu ką, pirmas būtas, kaip sakant, start. Aha, sušvietė. Neįtikėtinai ryškus ekranas. Beveik tokio pat ryškumo kaip mano mobilus telefonas. Loading. Nu ką, einu mokytis, pasižiūrėti, kaip skamba, įvertinti viską ir tada susitiksim studijoje. Bičiuliai, atsiradom studijoje, aš noriu pirmiausiai pristatyti produktą, kurį mes čia truputėlį pristatinėsim šiandien. 11 Hydrush, visiškai naujas produktas iš kompanijos 11. 11 yra priklausanti Avidui. Next level shit. Pasakyk, ką žmonėm, ką Avidas gamina, nu, be negarsiausia turbūt pasaulyje. Pro Tools. Pro Toolsai. Awesome, fantastic. Tai taip galima kažko susėti, kad aš grosiu su Pro Toolsais, ar ne? Grosiu su Pro Toolsais, sukonfigūruotais šitam mažam, bet dideliam daiktui. Daug metų vystytos technologijos, išdirbta viskas puiku ir gal truputėlį baisu ant kažkokio gamintojo 11 užsirau, bet va, iš tikrųjų Hebra Pro Toolsai. But this goes to 11. Taigi, gavau tokią spalvotą dėžę iš Latvijos, mano puikus nauji bičiuliai Rock Distribution, kurie įsikūrė Rygoje, pardavė šį nuostabų daiktą, nes žinai, kas buvo, tiesiog atsibodo su senom technologijom groti 20 metų. Su tuo? Jo, taip pat parodysim tą seną technologiją. Daug mygtukų. Daug pedaliukų. Žinai, aš visą laiką iš kolegų gitaristų šaipausi, sakau, Hebra, kiek jūs kojų turit? Ta prasme... Gitaristų reikia mažiausiai 6 kojų. Man reikia soliagom delėjaus, pastiprinto solo, na, žinai, kad lietusi. Nu, sakau, 3 kojų minimum, tai o su 2 dar ant kulnų stovėtų, ne? Tai va. Manau, kiekvienas gitaristas žino šitą bėdą. Nu, laikas nestovi, užsimaniau atsinaujinti, kolega. Manau, niekam nepaslaptis, daiktai šitie iš tikrųjų sveria, tai visi pedalboardai, procesoriai, G-System, elektroniko itin sunkus buvo ir dar jam reikėjo papildomų išorinių pedaliukų. Skaudėdavo nugarą po koncertą. Va, ir pasižiūrėjau, kad šitas daiktas nėra sunkus, jisai 7,2 kg sveria. Nusipirkau sekančią dieną iš Midiaudė parduotuvės San Diego, ar Diego, neatsimenu pavadinimo, blogą pedalboardą, čia viską sutvirtinau, priveržiau ir atsinešiau šį procesorių. Taigi, gal pradėsim nuo to šiandien, kad parodysim kolegom iš Lietuvos, nes demonstracijos internete šito daikto prasidėjo tik tai metų pradžioje, jis pasirodė mūgėse, muzikos industrijos, All Englandas čia visiškai neseniai demonstraciją parodė. Nu, turim didelę garbę Lietuvoje irgi pirmieji padaryti tokią demonstraciją, nes panašu, kad Marijos žemėje šitas procesorius yra pirmas šiuo metu.
Tai gal tiesiog parodysi, kaip nuo tuščio banko pasidaryti savo soundą. Galbūt tai būtų efektyviausia, kad žmogui parodyti. Dabar atėjau ir ką man su juo veikti. Tu matau, čia dabar susidėjęs efektų, viskas ok, jau aišku. Ir, pavyzdžiui, dabar aš ateinu ir tuščia, ką tik nusipirkau, aš dėžės įsitraukiau. Faktiškai taip, turbūt nei man, nei tau neįdomu nusipirkus daiktą groti su gamykliniais nustatymais, ar ne, tu ten per juos net nevaikštai iš tikrųjų, nes dažniausiai nėra to, ko tau reikia. Viską apsivalai ir pradėti kaip baltą popieriaus lapą nuo pradžių dėti. Susidėjau, žinai, ir atėjau pasibandžiau ant savo Marshall stiprintuvo. Šiek tiek ne visai to tikėjausi, galvojau, kad panaudosiu esamus iš procesoriaus kubų stiprintuvus kaip preampus. Na, vis tiek jie turi drive'ą, jos galiu užkrenkintos, lempos rėkia, bet vis tik tai geriau su lempiniu stiprintuvu dirba kaip elementarus pedalboardas su stamboksais. Na, tai dėtų drive'us, delėjus, chorusus, kuo. Iš principo, nors ir yra simulacijos, tu naudoji jį kaip preampą. Jo. Ir dar pamiršau paminėti, ko gero esi jau girdėjęs, kad šitas daiktas yra, na, galima sakyti, kaip labai aukštos raiškos 4K video kamera. Tai garse, žinai, yra tas pat, yra HD, Expanded Sound. Ir Eleven iš tikrųjų sukūrė visiškai naują variklį, angliškai engine, su HD Expanded technologija. Nu, drive'ai, žinai, iš tikrųjų pasakysiu, neįtikėtinai natūralūs, skaidrus, kokį tik nori susirasti. Nu, iš tikrųjų nemažai ten sudėta ir 30 preampų, ta prasme, galvų, pedalų, drive'ų irgi nemažai. Išsirink galima. Taip, jis taip pat naudoja Impulse Response technologiją. O kaip su trečiųjų šalių Impulse Response'ais ar priima? Taip. Ar galiu dabar iš kompo savo mėgstamą ir... Jo, aš kaip tik esu įsikėlęs keletą Impulse Response profilių iš savo namų kompiuterio ir kaip tik pademonstruosiu, nes iš tikrųjų neblogi ir gamykliniai kabinetai, bet turiu savo mėgstamų, kuriuos naudoju įrašuose, Impulse Response profilių ir sukėlus iš tikrųjų fantastiškai skambėjau, nebenoriu prie kompiuterio įrašinėti, naudodamas, nežinau, kažkokias gitarigus ar Logico amp designerį, nes tiesiog taupo resursus, jis skamba faktiškai geriau, jį taip pat gali kaip garso kortą aukštos raiškos naudoti. O labai sunku jį valdyti? Gana greit perpratau ir iš tikrųjų vartydamas instrukciją. Gal gali pademonstruoti truputėlį kaip elementariai? Jo, norėjau dar pridurti, kad dėžėje radau visiškai nedidelį tokį maišelį instrukciją. Iškart nustebau, kad storoj knygutėj ta instrukcija trunka vos 11 puslapių. Nu, galvojau pirmą vakarą nusipirkęs imsiu ir paskaitysiu, kažką išsiaiškinsiu, bet žinai, nugalėjo iš tikrųjų noras greičiau pamaigyti, pažaisti ir, nemėgstu šitą instrukciją skaityti. Bet skaitydamas instrukciją, paskutinį eilutį, one more thing, this one goes to 11. Ačiū už tai, kad pagerbė kultinį filmą Spinal Tap. Nigelą. Garantinis lapelis, taip pat Celestino tokia brošiūra, kuri turi savyje unikalų kodą, tu su to kodu prisijungi prie Celestino puslapio ir gauni keletą Celestino Impulse Response profilių. Nu, jie kartu dirba, taip išeina Celestino su Hedrash. Taip pat primena, kad galite prisiųsti naujausius driverius ir USB laidą, su kuriuo aš kaip tik ir persikėliau tos profilius. Nu ką, nugariniai pusiai čia viskas labai aišku. Inputas, send return po du lizdus, išėjimai taip pat stereo, taip pat XLR-ais arba, kaip sakant, kanonais, ausininis išėjimas, auksas, kurį jau pabandžiau vienam koncerte su planšete groti iš playbacko. Na, USB. Patogu. Jo, patogu ir tas auksas, žinai, valdosi su aukso rankinėlė, ta prasme, gali grodamas fonogramų pastilti, pasigarsinti, yra iš karto ant viršaus to rankinėlė, kur gali bendrą garsą, aukso garsą, į ausinės atskirai visiškai pasiduoti. Pavyzdžiui, groji gyvai koncerte, ar ne, eina garsas į tavo PA sistemą arba Marshallą, o į ausinės pasiduodi, pavyzdžiui, visiškai atskirą garsą, ten gali susidėti, pavyzdžiui, ir simuliuotą garsą su profiliais. Bandysim sukurti kažkokį tai rigą vadinamą, su kuriais galima būtų pagroti per lygį. Lustą. Lustą.
Taip, pagrindinis langas tai yra 7 colių displejus, plevelės dar nenulupau ir neketinu nulupti, tikiuosi nesusibraidžius per koncertus. Va, yra setlistai, galima setlistais grot, sakykime, nesu užsaugojęs savo grupės Bunžins, JTM 30, tai, na, manau, kai prisėsiu su tuo Marshall JTM 30 kubeliu, tai ir susidėsiu savo, na, vadinamus presetus. Čia ką tik bandžiau šiandien prieš tavo ateinant į šitą stiprintuvą susidėti presetus. Štai spaudžiant playlisto, ar ne, ir atsirandu tokiam langė, tai va, čia jau yra mano presetai sudėlioti. Noriu visiškai švarų drive kokį nors pasidaryti. Pamėginsim sukurti vieną iš presetų. Signalas prasideda iš viršaus kairės, tai rodo in. Galiu ant jo 2 kart paspaudęs pamatyti vieną reikalingiausių mano manimų roko gitaristo, metalo gitaristo efektų, tai noise gate'as. Jis reaguoja taip, kuo žemesnė thresholdo riba, reiškia garso, tuo daugiau garso praleidžia. Taip, dabar matom kažkokį pedalboardą, kur galima prisidėti daug pedaliukų. Nu ką čia pirmą galime įdėti? Mums turbūt pats pirmutinis galėtų būti turbūt kvakalas, ar ne? Kokį pats kvakalą mėgsti, sakyti? Nemėgstu. Nemėgsti? Ne. Su šito daiktu Blogiausias turėtum pamėgti. Ne, didžiausias. Jeigu nemoki grot solo, turi įsijungti kvakalą ir bet kaip. Tai jeigu va nemoki grot. O tu moki grot? Nu, tai taip išeina. Pažiūrėsim. Gerai. Šitoj grupė yra visi efektai sudėti. Tai reiškia, kad mes valdysim expressioną. Spaudžiu expression. Tiesą sakant, visus jau išsibandžiau namie, tai pasiūlysiu Black Wa įsijungti. Ir jis nurodo A raidę, ar ne? Reiškia, kad B raidė nieko nedaro. Nuspaudus, pasikeičia į A ir tada mes jau turėsim kvakalą. Nuspaudžiu giliau, B. Nieko nėra. Gerai, toliau. Galim palikti vietos, pavyzdžiui, garso formavimui, labai svarbu irgi yra equalizeris koks nors. Sąlyginai galima žemus dažnius prieš drive'ą nupjauti ir drive'as turėtų šiek tiek aiškesnis pasidaryti. Tai graphic EQ. Norėčiau brighter, reiškia šviesesnę. Ir taip pat galiu su rankenėliam pavaldyti, kad žemus dažnius nupjaunu. Čia paliksiu vietą kokią nors distortion arba overdrive'ui ir peršoku į sekantį langelį, tai bus mūsų stiprintuvas. Na, amp. Stiprintuvų čia yra išties nemažai. Čia 2 paskutiniai, ko gero, iš Olos Englundo preseto, kurį aš parsisinčiau. Plexi, Blue Line, Lead, SL100. Nu, pavadinimai gal daugam čia nieko ir nesako, bet aišku, jie apsaugoti tų gamintojų vardais, tai taip jau tiesiogiai nelabai galima, manau, ir kopijuoti. Pavyzdžiui, paimkim štai tokį, atsidarė stiprintuvo paveikslėlis. Čia bet kada aš jį galiu pakeisti kokį nors kitą. Iš karto prie stiprintuvo davė ir kolonėlę, ar ne? Gerai, dar kartą grįžtu, pasikeičiu tokį, kokį turėjau. Čia iš karto matom šonuose, kad galima pasireguliuoti visus parametrus, kokie tik tai gali būti pas tą stiprintuvą. Na ir bėgu į kabinetą. Čia kolonėlės paveikslėlis. Nu, pamėginsim cap type, tai yra kolonėlės tipas, ar ne? Koks nors 212 AC Blue, ne? Pavyzdžiui, kaip šitas yra 212. Man patinka 212, bet ne dėl to, kaip jie skamba, dėl to, kad jie pakankamai gerų gabaritų nešiotis ir gali net vienas nusinešti į antrą aukštą klubą. Su šito jau nebereikės nešiotis? Su šito reikės nešiotis, nes aš vis tiek mėgstu groti su lempiniu stiprintuvu, man tiesiog reikalingi efektai. Nežinau, kaip tamsta, gal susigundys tokį patį įsigyti ir gros per liniją. Na, jis tam skirtas, taip, iš tikrųjų. Ir žemesnis pasirinkimas yra mikrofonų tipai. Nu, ką mes žinome standartinį? 57. 57, tai yra paprastas dinaminis mikrofonas. Štai
Pasižiūrėkite, kaip keičiasi garsas 57 arba, pavyzdžiui, juostinis 121 mikrofonas. Dinaminis 409. Dinaminis 7. Taip pat labai greit parodysiu parametrai, keičiasi mikrofonas nuo ašies patraukęs, mikrofonas ant ašies. Break up, na, negaliu išversti, kas tai yra. Bet tu žinai. Gal atstumas. Atstumas? Gerai. Pagal garsą, tai girdžiu, kad lyg atstumas. Skaitykim, kad tai break up yra atstumas. Beveik prie visų efektų yra spalvos. Pavyzdžiui, tiek yra spalvų, ar ne? Na, su kokia spalva kabinetas asocijuojasi tau? Žinau, kad nėra juodos ir pilkos, bet... O, ne. Bet pamėginkim, nu, besk spalvą kokią nors. Gali būti geltona. Gerai, padarykim kabinetą geltoną. Tam, kad... Pažintumėj. Taip, tam, kad mes šitam mygtuke, bet kada atsidarė šitą presetą, kai grosime, matytumėm, kad kabinetas, kuris yra va čia šalia, yra geltonas. Taip, tai žiūrėk, pakeičiu į mėlyną, pasikeičiu į mėlyną. Pakeičiu į kokį nors šviesiai žalį, į žalį pasikeičiu. Raudonas yra raudonas. Ką nors stipriau pučiančio prieš stiprintuvą galima įdėti kaip boosterį, ne? Spaudžiu plius. Tai jau klasikinis variantas overdrive. Overdrive. Ir taip screameriai. Na gerai, pabandykim. Green, GRC, overdrive. Ir bus tas turbūt green. O, nesu tikras, bet taip. Pabandom. Taip screameris yra žalios spalvos ir... Ir pamėginsim, gal koks light geriausiai prapūstų tą stiprintuvą, ar ne? Bandom. Light. Ir iš karto duoda... Green, bet kažkodėl geltonas. Green, gerai, pakeisiu į žalios spalvos. Bet panašus į taip screamerį. Gerai, čia paveiksliukas panašus, bet ikonėlė šitą irgi žiūrėk, pasikeitė, aš jį padarysiu labiau tokios spalvos. Jisai ir čia pakeitė spalvą ir čia jisai. Aš jį dabar įjungiu, išjungiu. Taip. Ir dar jo parametrai. Drive'as 0. Na, pamėginkim nestiprų drive'ą padaryti, labiau sukoncentruoti tokį kumštį su viduriais ir level bus pilnų pajėgumais. Su atsarga dar galim kokį nors delay užsidėti, ar ne? Man bene mėgstamiausias yra juostinis delėjus. Nežinau, tamsą atsimeni, bet senais laikais gitaristai grodavo su juosteliniais delėjais. Mano laikais statydavo metalinę plokštę. Tai tikras analoginis reverbas. Tavo laikais eidavo į ilgą koridorių ir... Į koridorių. Koridorius gausdavo kaip reverbas, bet nesu reverbo fanatas, gal labiau švariam signalui, reiškia clean gitarai, bet ant drive'o aš labai mėgstu maždaug 400 milisekundžių delėjų ir iš tikrųjų pamėgau juostelinio delėjaus simulacijas. Nu, pamėgim tape delay, tape echo. Taip, analog long pamėginkim. Taip, kažkas panašu, ką aš šnekėjau, 400 milisekundžių dar galime pailginti. Feedback žinom, kad yra atkartojimų skaičius, kad... Ir vienas įdomiausių parametrų taip pat parodysiu, tai yra wow efektas. Wow efektas realiai imituoja juostos tampymosi, kadangi ritės sukasi ne visai vienodai, gal ten galvutės, kurios slenka per tą juostą irgi ten šiek tiek mechaniškai juda, ir ten būgnelis, kuris suka tą juostą tempia ir atsiranda toks Tai būtent tas wow tą ir daro. Pamėginsiu 100% uždėti tą parametrą, kad pamatytum, kaip jisai tamposi. Gerai, šiek tiek jau mažiau, aišku, ten mažiau negu pusė. Turim delay, bet aš jį išjungsiu prieš įprogramuodamas presetą.
Tam, kad užsaugęs presetą ir, pavyzdžiui, grodamas šio presetu galėčiau bet kada paspausti Tape Echo ir jo pasinaudoti. Kadangi kūrėme ant jau esamo preseto, tai klausia, ar norite užsaugoti ant to pačio, ar norite užsaugoti naują. Kaip mes jį galim pavadinti? Jumbo preset. Pavadinsim. 17 goes to 11. Aha, Jumbo. Ne, tokio ilgo žodžio neparašysim, nes tas žodis atsiras virš šitų mygtukų. Mes netgi galėsim tam mygtukui spalvą suteikti. Va. Puf. Save. Save new list. Užsaugosim naują listą, kaip pavadinsim studiją, ar ne? Kad studijų grosim per liniją. Save. Ir dabar iš viso didelio to sąrašo, kiek čia visko prikurta mano ir ne mano, pridėsim Jumbo. Na, dar paimsim iš kokį nors senų, va, čia solo yra. Čia jau yra viskas sumesta į mūsų tokį vadinamą rigą. Tokią sankaupą efektų. Tiesiog spaudžiu save ir save new list. Pavadinsim naują listą studio. Sako, kad toks pavadinimas yra, tai tiesiog užsaugo. Sako, kad studijos, studio, spaudžiam studiją ir atsirado Jumbo. Hold for view, reiškia paspausk vaizdui. Paspaudžiau, palaikiau. Atsirado iškart tokie pasirinkimai. Čia išeit, čia stomp, tai reiškia jį nuspaudus aš savo presetus galėsiu keisti tik tai šoniniais klavišais, o visus pedaliukus, kurie yra sujungti į šitą langą, galėsiu juos nuiminėti ir pridedinėti, įjunginėti taip, kaip turėčiau pedalboardai juos. Kitas yra rig, tai taip kaip pas įprastinius procesorius, jau presetus galutinai sukomplektuotus turėčiau ant šitų knopkių, juos matyčiau. Tai juos ir pamatysiu nuspaudęs. O hybrid yra matom ir presetus, bet taip pat prie kiekvieno preseto dar kitoje juostoje yra kiekvieno preseto koks nors delėjus, distortionas, chorusas, tai paspaudus ant kito preseto, to preseto atsiranda keli efektai. Juos irgi galima atskirai susidėti. Ir pagal setlistus rūšiuoja. Tai pavyzdžiui, koks nors studio setlistas būtų, arba ten Jumbo setlistas, ar koks nors gamyklinis setlistas. Man atrodo, labiausiai turbūt pasiteisink hybridinis būdas, kaip perjunginėti efektus. Spaudžiu hybridinį ir jau rodo, kad įjungtas Jumbo, šviečia raudonai. Ta mano pavadinimą Jumbo, to preseto siūlo tokiamis spalvomis nuspalvinti. Taip pat galiu šios efektus sumėtyti, kuriuos matysiu apačioj, vietomis keičiant. Pavyzdžiui, aš norėčiau, kad Jumbo būtų koks nors geltonas. Spaudžiu save. Ir Jumbo pasidarė geltonas. Nueisiu į kitą presetą. Šitas presetas neturi cap simulacijos, bet jis man patiko, kaip skambėjo per Marshall kabinetą. Čia aš jam galiu tuo pat metu apačioj nuiminėti jo efektus. Pavyzdžiui, Tape Echo. Grįžtu į Jumbo. Ir Jumbo presete matau apačioje irgi sujunginėtus. Pavyzdžiui, Graphic EQ, su kuriuo mes ten truputėlį žemus dažnius išpjom prieš overdrive. Arba tiesiog ampą išjungti, kad be distortion eitų tiesiai į kabinetą. Gerai, dar kas įdomu, tai pamėginsim tada ant šio preseto, apie kurį aš šnekėjau, kad prieš tavo ateinant pasileidau Marshall ir man jisai patiko, bet ant jo nėra jokios kabineto simulacijos uždėtos. Tai uždėsiu tą, kurią parsisinčiau į kompiuterį iš Impulse Response didelės bibliotekos. Taip, matom, kas čia buvo sudėta, tai man patiko Black Wah, tai yra kvakalas,
kompresorius sudėtas, overdrive'as šioks toks, black op distortion, tai turbūt op-amp, ne? Grafinis equalizeris, tape echo ir reverbas paruoštas, bet neįjungtas ir taip pat pridėsim custom IR, tai yra norimos iš kitų šalių impulse response profilius. Pasirenku, Vault ir jau nuėjęs į šitą impulse response profilio kabutėse pedaliuką, nors čia visai ne pedaliukas, galiu pasirinkti iš čia tą, ką būsiu įsidėjęs. O įsidėjau visus šitos profilius, kurie čia yra išvardinti. Dedant kabinetą atrodytų šiek tiek kitaip. Pavyzdžiui, kad ir bet ką įsidedu. Ir čia jau yra pasirinkimai ir kolonėlių, ir mikrofonų atskirai, bet man to nereikia. Yra tiesiog sąrašas tą, ką aš įsikėliau. Man patiko pats pirmas. Aš nežinau, kas tai yra, bet man jisai gerai skambėjo. Čia du selection profiliai būtent iš to selection puslapio, kuris čia buvo nurodytas su mano unikaliu kodu. Irgi neblogai skamba. Pamėginsim Marshall 1960A su G12MS. Nežinau, koks mikrofonas naudojamas, bet tiesiog patiko irgi profilis. Kaip tau? Nu, neblogai. Įspūdis neblogas, ar ne? Šiaip geras korpusas, žinok, šitą medžiagą šiek tiek primena akmenėlį kulnam šveisti, kurį močiutės naudoja, bet pėda kaip prilimpa, tai ir nebeatkelsi turbūt, bent jau nenuslys tikrai. Korpusas iš nerūdijančio plieno. Apie ekranėlį nežinau, bet vieną, ką suprantu, tai jis labai ryškus. Žinau, kad jis 7 colių, tik tai dar nežinau, ar jisai lengvai sulaužamas, tai bandysiu labai saugoti ir galbūt žiūrovams truputėlis čia viskas blankiai atrodo, bet aš tiesiog nenulupęs apsauginių plėvelių nuo visų plastikinių dalių. Taip, dabar pamėginsim dar trumpą demonstraciją, kaip jisai skamba ne per linijinį šeimą, bet per kabinetą.
Jau, žinok, nesu ten kažkoks išprotėjęs maniakas dėl tų garsų, kaip sakyt, gal vieni ten tyčiojasi, kad sako, ai, kodėl su lempom negroji, ten, kodėl tu skaitmena. Ne, tiesiog kokybiškas profesionalus daiktas, kuris su skaitmeniniu garso apdirbimu priartėjo labai arti analogų ir iš tikrųjų drive'ai nuostabiai skamba, daiktas be proto lankščiai pasitarnaujantis garso formavime. Derintuvas. O, kada lygti? Derintuvas gana didelis, nepasakyčiau, kad gal pats tikliausias pasaulyje, bet labai didelis. Nu, let's try. Let's try. Gal pasakom verdiktai, kamerą? Nu ką? Verta pirkt. Daiktas vertas pinigų, iš tikrųjų. Šiaip jau žiūrint į konkurentų gaminius, nežinau, kartais atrodo, kad jie užstrigę laikė ten pasižiūrėjus jų ekranėlius, mygtukėlius. Vien tai, kad turime 2017 metus, come on, norisi ekranas. Akmuo į X efektų daržą, bet ta prasme tikrai ir patogiau, ir viskas. Ieškot, kol ką susukinėjai, turbūt iš to daiktų turbūt ilgai užtrukai. Kokį vakarą jau gerą pasidėjai. Per vakarėlį. Tai su... Bet iš tikrųjų labai smagu žaisti. Būtent, matai viską, vietoj tas interfejsas, čia kaip kažkada kompiuteriai buvo tekstiniai ir kažkas sugalvojo, kad vis dėlto reikia desktopų, kad būtų vizualus interfejsas ir dabar mes tą turime su efektais. Žodžiu, sveikinam, džiaugiamės už gamintoją, kad, tai yra antroji Headrush'o versija, nes pirmoji buvo Headrush Rack. Iš tikrųjų, kas nežino, populiari ganėtinai. Ir Headrush pedalboardas pasirodė šiais metais, jau pelnė žinomumą neblogai ir populiarumą. Tai su tuo sveikinam, džiaugiamės, kad toks daiktas ir mūsų vištidėj nutupė.